Lithuania, Helge Matlamoje. Antrus metus iš eilės Bigger Better's profesionalų bokso turnyre dalyvaujantis taipėdietis Sergejus Maslobojevas jau pirmoje kovoje turėjo pripažinti savo varžovo iš Latvijos pranašumą. Kuvalda taškais pralaimėjo 15 kg daugiau sveriančiam Konstantinui Gluchovui. Bastuojas, gerai! Lietuvis visos kovos metu dominavo, tačiau pirmame raunde patirtas nokdaunas lėmė tai, kad Kuvalda iš tolimesnių kovų pasitraukė jau pirmoje kovoje. Boksas vis tiek šiek tiek kitokios taisyklės, ar nesinorėjo kažkokį padaryti veiksmą, panaudoti koją ar dar kažką? Visą laiką norisi. Visą laiką norisi, kai matai, kad žmogus stovi jo koja prie tavo kojos, tai automatiškai jau reikia kirsti tą koją, reikia laužyti tą koją. Bet kai tu to negali daryti, šiek tiek sustingsti. Dar kai sustingsti, pradeda toks jausmas, kad lyg pirštas tarp stuburo slankstelių yra įkištas. Nu ir kiša koja tas dalykas, tikrai. Bet ruošimės, ruošimės nedaug, 2 savaitės boksus šitam, bet aš manau, kad nuo praeitų metų, nuo praeitų rugsėjo tikrai patobulėjau boksą. Pusfinalyje Latvijos techninio nokauto eliminavo rumuną Adrianą Paputea. O finaliai įveikęs Lenką Kamilą Sokolovskį tapo turnyro nugalėtoju ir į tėvynę išsivežė pagrindinį 15 tūkstančių USD prizą. Ну, я сразу хочу сказать, что это не мой стиль, что я выступаю по ММА, но я как только узнал, что можно участвовать. Аж говорю посакити, что это не мой стиль, я ковою ММА, тачиу, когда узнал, что galima dalyvauti, sutikau. Не знал, что чё galima įgauti daug patirties. Realiai norėjau išbandyti save ir žinoma laimėti. Visada nusiteikiu pergalei. Iš pradžių kiek neįprasta buvo, bet finale prisitaikiau ir laimėjau. Чуть-чуть непривычно, но я подстроился и к финалу считаю. Ką galite pasakyti apie pirmą kovą su lietuviu? Lietuvis, manau, buvo pats stipriausias varžovas, greitai atakuoja, stiprus smūgiai. Manau, man pasisekė, kad pirmoje kovoje rungiausi su stipriausiu. Aš jį laikiau vienu turnyro favoritų, tačiau aš laimėjau, reiškia, aš stipresnis. Tomas Ramanskas, Vytautas Juknys, Sport 1 žinios plus Vilnius.